Referendumai dėl dviejų konstitucijos straipsnių susiklostė skirtingai, bet galutinio tikslo nepasiekė nei vienas. Referendumas dėl Seimo narių skaičiaus mažinimo techniškai neįvyko, jame dalyvavo tik kiek daugiau nei 47% balso teisę turinčių piliečių, kad jis būtų pavykęs turėjo balsuoti bent 50%, tiesa tarp balsavusiųjų šiame referendume 76% pasisakė už parlamentarų sumažinimą, beveik 24% prieš. Kitas referendumas dėl pilietybės išsaugojimo įvyko, jame savo valią pareiškė daugiau nei 52% rinkėjų, 73,5% pasisakė už dvigubą pilietybę, 26,5% prieš. Nors šis referendumas ir įvyko, tačiau pakeisti konstitucijos straipsnio taip pat nepavyko, nes norint tą padaryti, balsuoti už turėtų daugiau nei pusę visų balso teisę turinčių piliečių, arba beveik visi atėję ir dalyvavę šiame referendume. Mes jau dabar laimėjome referendumą kaip faktą, neužteko balsų, kad pakeistumėm konstitucijos, bet atėjusi dauguma, pažodžiu, tautos valia buvo išsakytas balsas ir labai didelė persvara, kad taip mes palaikome pilietybės išsaugojimą ir taip dabar būsimas prezidentas ar prezidentė ir Seimo rinkimai laukia turės būtent spręsti labai greituoju būdu tą tautos išsakytą valią įgyvendinti ir tą klausimą išspręsti. Iš 11 referendumų, kurie buvo iki šiol, įvyko vos vienas kitas, tai arba nepriklausomybės pradžioje, arba dėl stojimo į Europos Sąjungą. Tai jeigu prisimintumėm Europos Sąjungos referendumo viešinimo kampaniją, kai tiesiog buvo neįmanoma pabėgti nuo šito klausimo, apskritai nei televizijos eteryje, nei spaudoje, nei lauko reklamoje, tai visa Lietuva buvo užversta agitacija, tai palyginus šis referendumas buvo tylus kaip... Nežinau, kaip saulėlydis prie jūros.